2018 metams baigiantis Punsko aušros leidykloje pasirodė Šiaurryčių Lenkijos vardyno savitumai. Apie mūsų krašto vietovardžius ir jų etimologiją kalba knygos autorius. Ką gali reikšti Seina? Jeigu mes lygintum du vardus – Dievas ir Deivė, matytumėm, kad mūsų baltų kalbose, tarmėse ta ei, jie dažnai yra kaitaliojama, iš tikrųjų tai tą patį reiškia. Ir tai, ką mes sakom Seina, tai šiandien mes jau pavadintumėm sieną. Bet klausimas – siena. Šiandien mes sieną suprantame kaip mūrą kažkokį, kurio nepereisi galvą, neišdauši, tiesiog atitverta yra kas nors. Senovėjegi sieti Seina nuo žodžio sieti ir siena nuo žodžio sieti. Tai buvo kokios kartys, kur du stulpus sujungė, susieja, tai ir buvo siena, tokia kaip ir tvora. Bet siena iš tikrųjų istoriškai reiškia ne tai, kas skiria, o tai, kas jungia, tai, kas sieja. Tik šitaip logiškai galima suprasti, kodėl upę pavadino Seina, nes jinai tarnavo kaip vandens kelias, vidžemių kelias, buvo galima ir plukdyti, ir pačiam plaukti, keliauti, ir rastus, medieną, prekes plukdyti. Vat tai ir buvo Seina, upė kaip vandens kelias. O nuo upės paskui ir miestas gavo Seinų vardą. Ir šitaip galima eiti per visus vardus, sakykim taip, tai, kas ir Lietuvoj šiandien dažnai nesuprantama. Tai nesuprantam, ką reiškia upės vardas Galdapi. Vokiečiai nusiklausė ir gan tiksliai pagal savo fonetiką į amžino Goldap. Bet Goldap skamba labai vokiškai, Gold auksas, nu, o ta apė, tai čia pasiskolinta iš prūsų atseit, nu, tokia auksinė upė. Tai dabar, kai mes šiandien pamiršę savo praeitį, bandome atsekti, ką ta Galdapė galėjo reikšti, tai net nemokame jos įvardinti iš tikrųjų. Kas tai yra? Ar tai yra geldupė, ar tai yra gulbupė, ar tai yra auksupė iš vokiečių išsivertus. Ogi iš tikrųjų, mes šiandien dar čia, Seinų Punsko Suvalkų krašte, esame išsaugoję gražų, seną baltišką žodį galdoti. Tiek, kad mes veikiami lenkų kalbos, prisidėjom lenkišką priesagą, slavišką priesagą, ir sako pas mus galdavot. Dzūkai, prisigaldavojo padegelis, prisigaldavojo tai šieno, tai grūdų, tai javų, tai, va, ką tai reiškia, prisirinko, prisikaupė. O jeigu jau šitaip, tai ir ta Galdapė yra iš senų laikų pavadinta upė nuo žodžio galdoti. Kągi ta upė gali galdoti? Beveik visos upės turi intakus. Vat ir prašom, galdoja vandenis. Tai jeigu taip, tai Galdapė galėjo būti įvardinta tik tokia upė, kuri turi intakus, kuri telkia vandenis. Ir nors ta upė nėra kažin kokia didelė, bet tam tikroj apylinkiai, tam tikrame krašte, jinai buvo svarbiausia, nes su intakais. Taip kaip buvo klausimas, ar Narvė ir Būgas turi suteikti Vislai vardą, ar Visla, kuri iš tikrųjų mažesnė yra iki Vislos santakos su Narve. Truputėlį daugiau vandens gal neša, tai vis dėlto geografai nutarė, kad Visla visą
vagą reikia įvardinti Vislos vardu. Nors iš tikrųjų nuo Baltijos žočių, kur Visla įteka į jūrą, iki Narvės ištakų yra daugiau kilometrų negu iki Vislos ištakų. Tai vat tokie įdomūs dalykai. Tokių nesusipratimų yra ir daugiau. Pavyzdžiui, iš kur atsiranda koks vardas. Tokia Lenkupė. Aišku, šiandien mums lengviausiai būtų susieti su Lenkų upė. Ir jeigu tai būtų tiesa, tai mes jau istoriškai galėtum sakyti, kur Lenkų elementas siekė senus laikus. Deja, tai nieko bendro su Lenkais šita upė neturi. Jeigu būtų Lenkų upė, tai būtų Lenkų buvo daugiau, jie būtų tą vardą suteikę. Reiškia, ta vardas yra Lenkams priimtas iš Baltų, iš Lietuvių. Pagaliau žodis upė šitai rodo. Lenkupė. Tai yra upė, kuri turi daug lankstų, vingių. Lenkta upė, lenktoji upė. Taip, kad šitaip mes, kai imam analizuoti vietovardžius, tiesiog išgirstam, ką senoviai žmonės kalbėjo, ką jie sakė, ką turėjo omeny ir kaip jie šitą geografinį vardyną pažino. Aišku, įdomiausia yra, man buvo atkasti, iš kur kilęs Gdansko vardas. Tai pats didžiausias miestas, sakykime, Varšuva dar, bet po Varšuvos Gdanskas yra pats didžiausias miestas, kur yra iš tikrųjų labai baltiškai skamba. Jeigu pažiūrėtumėm į latvių kalbos žodyną, jie turi išlaikę žodį Danska. Danska yra būdvardis, taip kaip mūsų, sakykime, šaltas, šalta, žalias, žalia. Kadangi Latvijai kirčioja pirmą skiemenį, už tai jie sako Danska. Pelkėta vieta, tokia balota, pelkėta. O kai pasižiūrim tą Gdansko ir Pajūrio kraštą, matom, ten Lenkai turi žulavį, sako, bet jie nežino, iš kur tas žulavį žodis atėjęs, paveldėjo vėlgi iš prūsų, iš baltų. Mes dar turim išlaikę žodį įžūlus. Kadangi ten buvo klampi, pelkėta vieta, buvo labai sunku vaikščioti, klampoti tiesiog reikėjo. Tai buvo žūlu eiti per ten. Už tai tie žulavai, tai buvo ta vieta, kur klampi vieta. Ir Danska reiškia pelkėta. Kai užkariavo ten baltus, vakarų baltus vokiečiai, jie girdėjo šitą vardą Danska. Ir jie suprato, išsiklausė iš vietos gyventojų, kad tai yra būdvardis, už tai jie tą vietą ir pavadino Danzig. Irgi yra būdvardis, taip kaip Lieblich, meilus, yra irgi vokiečių kalboje būdvardis. Vėliau, kai čia atėjo prie tos vietos ir Lenkų elementas, jie šitai girdėjo, bet jiems Danzig taip buvo nei šis, nei tas. Jie tiesiog labiau sulenkino ir jiems natūraliau skamba Gdansk. Iš to Danzig čia metatezė, DG. Danzig, tai tas G atmetė į pradžią ir iš jo tikrai lenkiškai gražiai skambantis vardas Gdansk. Bet ką jau reiškia, net ir lenkų filologai šito nežino. O tai reiškia pelkėta.